вечер 24 августа 2019 года, второй день кантри. Мы туда движемся. В городе пустота, либо люди, двигающиеся на кантри. Мы достигли границы кантри. Тут уже очередь на щупывание. Мы уже на кантри. Вот. Вот здесь сцена. Все, смотрим округу. Все, что здесь происходит. Вот. Кантри! Давайте место в Иисус контрольмонес. Таки, пирмяуся, мано пирмас призес yra su tokia įžvalga, kadangi Visaginas neįmanomas be nuostabių jūsų ir dėja be lietaus. Taigi aš pasirūpinau skėčiais ir matyt, kaip ten sako, saugokį žmogau ir Dievas padės. Taigi pasirodo, kad tik reikia į Visaginą atsivežti skėtį, ir lietaus nebus. Taigi, kad visuomet būtų saugi. Kantri mama, Visagino kantri mama, Elena. Taigi, mėloji Elena, niekuomet nesušlapkit, skaitykit savaitę ir kitus leidinius. Taigi savaitę dovanoja jums visas apsas. Ačiū labai, mėloji. Tik aš nu žinot, aš kaip prezidentė, aš galiu šiek tiek pakritikuoti Loretą. Kantri myli ir mėgsta ne tik Visaginas, bet kas? Visa Marijampolė! Jūs norit pasakyti, kad aš dabar kiekvienais metais turėsiu per festivalį vaikščiant su skėčiu. Gerai. Noriu. Geriau jau aš būsiu su skėčiu, bet tegu nelyja. Ačiū, Loreta. Taigi, o dabar kur kitas mūsų pilkasis kardinolas, kurį ne visi mato, Robertas Stanionis. Robertas Stanionis. Taigi, vėlgi apsaugo nuo lietaus ir pradėjo savaitės prenumerata. Būkime saugus. Na ir labai labai svarbus ir jūsų mylimas žmogus. Norėčiau matyti Algį Klovą. Algirdas Klova. Kadangi Algirdas jau gali kolekcionuoti savaitės skėčius ir jau ir visą kaip jos kitaip. Bet savaitę jis skaityti mėgsta. Taigi, iki kitų metų. Ačiū, Loreta, ačiū, Rimai. Elena, aš matau, kad tau nereikia to. Turiu pasiūlymą apsikeisim. Aš tau įpišusią skrybėlę, tu man savo skėtį. Na, pakelkit ranką, bet pridėję prie širdies kitą. Atsakykit sąžiningai, kas iš jūsų moka prancūziškai. Prisijungi ir dalia su anukais, malonu matyt. Mokit prancūziškai? Закрывай. Посади кого-то на рассмотр жоди. Хочу песть, а не это. Сако чего? Французы, которые только жоди, ты таря трубутели, ты ты. Ракел Пасва! Французы поют, Коля. Они еще готовятся. Торговые ряды. Как всегда, площадка, там французы готовятся выступать. Все здесь хорошо. Кирюшин отдел. Вот.
это после пива. Кирюшин уголок. Много гостей, любимый, вот Павел, да, ой, кантри все-таки. We would like to say, and it's thanks to him. This is our last song, and this song is for you, just to say, Aish, Yus, meet you. Ще раз, що ти подивжись по давня, що кажав я. Макесаді Гринтей швидше, ти мажався і дусу кусянин на сьо. А прийде, ти рисувайте сіні ще. Уж ти не сю смілям, ка ти сум не скала і подоскала вас. Кокс? Що так спісно? Я так спісно слідую. Міркіна тіла. Братишкіс! Ще й вас тоді мінайшись. Жмолу за скірею, Іргет скірею. Бурбуління. Бурбуління.
Panašu, pasakyti ačiū ir važiuoti. Babuškas burbuliniai. Didžiulis ačiū. Valkiai pradėjo suvalkiuoti. Žygiai dzūkuoti, pravok per 2-3 žodžius. Turkiškai. Žygiai gražą. Kada mes sudėmų, kada mes gynėjom. Dėžnai sudėmą nustebinti. Ar viesgi aplodis vietės. Jūkiniai Amerikos valstybės ambasadė. Visą gyvą patrį. Jūs Amerika stiprina mūsų draugystę. O dabar noriu paklausti, ar mėgstate šokti? Ar jums patinka šiltas, autentiškas country? Jėte, tai kvien... Iš lapelio gali visi. Dabar trumpas egzaminas. Koks tavo lietuviškas patiekalas yra mėgstamiausias? Tik iš to nevažiavę, bet ir tikriausiai ryškiausia dviejų dienų žvaigždė. Jessica Lynn! Jessica Lynn žiniasklaidos dar yra vadinama Regis, vartas Regis, dar nepasiros. Pažiūrėkim, kas iš kur? Jie kas iš kur? Nes iš tikrųjų vakar teko prisijungti grupę iš Anglijos. Kaip pradė aiškintis, yra trysia, vienas anglas, vienas australas, ir vienas amerikonas. Nuožda. Gavau, kad pasiūrėme ištikėti, ko vesti. Bet galbūt vien trumpai sakiniais norėčiau pakalbėti apie jūs. Aš irgi ne pirmą kartą esu viso vieną kantrį ir negaliu atsižiaugti rybą. Где-то нам надоел кантри, да, нам скучно. Это сладкое, Катя, селедки как раз. Не говори, так оно ж стекло. Крыпольника, что это? Селедка, картошка и болт. Самая еда. Некоторые кантристы, да, хотят... Салют, увидеть. Да, ползут и ползут. Привет, привет, привет. А я в белых носках, гляньте. И в черных туфлях. Центр города Висагинов. Ждем салюта на кантри. Некоторые такси ждут, а некоторые ждут салюта. Пришли сюда посмотреть салют. Там вдалеке огни кантри. У стадиона, может, не совсем кантри, там кантри. Мы ждем салюта. Салют был не тот. Идем на салют и на танцы. Кантри там. Надежда на салют. Одни идут туда, другие сюда. Когда закончится этот кантри? Никто не знает. Ну, наверное. Вся публика в предчувствии салюта. Нежданно-негаданно.
We have our merchandise shop there. You can buy our CD. We have to come back. Thank you for being here tonight. Thanks to organization to invite us here today to play with you. Archer, we'll be right. Thank you so much. Let's go. Thank you.
in the morning. You're a man. Kas bus dabar, aš negaliu pranešti, o turiu pasikviesti mamą. Kitaip negaliu pristatyti Eleną Čekienę, žmogų, kuris, na, 30 arba nesulauksiu. Elena Čekienė. Elena! Kažko reikia laukti ilgai, bet ilgiau lauki, tu atrodo viskas gražiau. Todėl iš tikrųjų festivalis dar nesibaigia. Teisingai Dainius sakė, seni draugai, mes be jų negalime užbaigti festivalio. Bet dabar mano mylimiausias, mūsų visų festivalio organizatorių mylimiausias partneris. Uždaroji akcinė bendrovė Plikas ir jų dovana mums. Tegul skrenda į dangų mūsų spalvotos širdis. Ar girdi mane UAB Plikas? Važiuojam, jau biržiu, kad prasidėjo. Yeah.
sutraukiu. Išties tą akimirką, kada jau žinai, eina į pabaigą. Ilgas ir sudėtingas, graustus darbas visada graudina, kabina širdį, nes daug atiduoda jėgų, daug meilės. Bet viskas, kas prasideda deja, kažkada turi baigtis. Ir aš noriu į sceną pakviesti visus, kurie kažkiek tai buvo, kad jūsų, kad šitas mūsų festivalis būtų gražus. Tai savanoriai, tai organizatoriai, tai atlikėjai, kurie dar čia yra. Ir visi, tai mūsų rėmėjai, tai mūsų draugai. Aš sakyčiau, pakvieskim visus, kas išgyveno. Nes jeigu pakviesim visus, kas metus laiko, nors kiek prisidėjo ir dirbo prie šito projekto, kad jis įvyktų, scena būtų per maža. Ateikite visi. Festivalis baigėsi, bet kiekvieno pabaiga yra sekančio etapo pradžia. Ar laukiam sekančio festivalio? Jeigu jūs laukiam, tai aš manau, kad mūsų komanda yra pasiruošusi tam, kad kitais metais, rugpjūčio pabaigoje, kantri vasara, vėl baigtųsi country muzika. Kaip visada šitas žodžius aš cituoju Virgį Stakėną. Man atrodo, kad jau Virgis yra pasiruošęs šitam mūsų geram. Užkipėtas sulok absoliučiai visiems kartu. Netinu, kad yra tokių, kas nežino žodžių, bet jeigu nežino, tiesiog iškelkit rankas ir būkit kartu. Žingokit. Visą žilgą pašką, visą žilgą į vaško, žvakė jūsė. Vis galvojam, kad dienos pasikartos, kada turkina kiemą, grįžai sotų. Stupid, you should have.
Yeah.